nežinau kodėl, bet mane visą laiką apima labai geras įkvėpimas filmuotis lauke. Šita erdvė vis dėlto yra magiška. Taigi, kalbant apie tuos mūsų mažosius sodus, tai noriu jums patarti, į ką reikėtų labiausiai atsižvelgti. Taigi, planuojant, jūs visą laiką pasižiūrėkite saulę. Parinkite vis dėlto tą labiausiai apšviestą kampelį, į kurį jūs ir galėsite, tarkim, susodinti savo vaismedžius ar tai vaiskrūmius, kad galėtų jie gauti jiems reikalingą šilumą ir be abejo šviesą. Nepamirškite ir apie laistymą. Ypatingai tada, jeigu jūs sodinate ir pomedžius. Nes pomedžiuose galima auginti ir tam tikras daržovės, ir visokius daugiametės gėlės, ir netgi kai kuriuos krūmus galima pasisodinti. Apie tai iš tikrųjų mes dar kalbėsime. Bet ką noriu pasakyti, kad tada būtent vaismedžiui ir tiem pomedžio augalams reikia daugiau vandens. Jeigu jūsų yra labai labai mažas sklypas ir jūsų kaimynai iš abiejų pusių yra pasistatę tvorą, ar tai jūs esat pasistatę, tarkim, kad ir medinę tvorą ir, pavyzdžiui, labai šešėliuoja, kad ką galima padaryti. Visada galima, žinokit, padaryti pakeltas aukštesnės lysvės ir juose auginti. Kaip tai atrodo? Aš galiu jums parodyti keletą nuotraukų, ne iš mano projektų, iš kitų projektų, bet tiesiog kaip idėja, kaip galima būtų organizuoti vat visą tą erdvę ir iš tikrųjų, kaip atrodo, žinokit, netgi vizualiai labai gražiai. Nepamirškite, kad terasoje jūs galite auginti tikrai nemažai vaismedžių ar netgi vaiskrūmių. Nuostabiai atrodo, pavyzdžiui, šilaugės pasodintos, kurioms tikrai nereikia per daugiausiai vietos. Svarbu parinkti tinkamą vietą, kad jinai gautų pakankamai saulės ir, aišku, nepamiršti palaistyti. Taip pat galima auginti ir visus kitus mini vaismedžius arba netgi koloninius vaismedžius. Tad raskite vietą jiems ir savo terasoje. Norite sužinoti, kaip galima suplanuoti savo sodą, kad nebūtų jums per daug tam tikrų vaismedžių ir protingai paskirstyti vietą, mes jums patarsime. Sekite mus, spauskite patinka, dalinkitės ir susimatome kitam video. Iki!